O dabar jau matau, kad einate prie vaisių, tai dar, kad nepersivalgytumėte visų vaisių, noriu perspėti, kad mes turime ir rytinius pusryčius. Tai visi kolektyvai, visos bendruomenės yra kviečiamos prie mūsų kareiviškos košės, kurie išvėja mūsų Palangos pasienis. Įmeškit kriaušius į tą krepšį, aš panešiosiu kriaušius su vaisiais, nes ne visi drįsta, aš nepaėt dar įmeškit. Geltona rožė. Vaikiai dar įmeškit į tą krepšį, ačiū. Nes aš nepakeliu, reikia panešiuoti visą. Dar ir obolių įmeškit pas mane. Thank you.
prašom pasivaišinti. Kaip mėlėjai jums sekasi, ar skani košytė? Labai skani, labai gerai. Ar dar daug mūsų liko nepavalgiusiu? Oi, žiūrėk, Sandė, jeigu nustos pės, dabar keliausia pūna, aš ir darysiu. Dar nemažai liko nepavalgiusiu. Abo! Vėt. Tada mėly kolektyvai ir bendruomenės. Kaip žinia, Palanga šiais metais švenčia 770 metų jubiliejų. To išgros. Thank you.
dabar tikrai Jonai dėl prizo, ar ne? Galėtės pasiencialus. Pakal turi daug patirties.
visos komandos įsitikėjo. Eik, eik. Ir kas laimėjo? Kas? Gerai, dar kartelį rodykit ir į priekį kojas turbučiuką. Paradomoji programa. Jis dabar tikrai rodys, kad vertas nuostabaus prizo. Matot, papuojam nugalėtojai ir tikrai jūs esat vertas ir jūs visi esat verti. Dar prizai nesibaigė, dar bus prizų. Neįgaukit, parodysiu kaip. Nu va, pademonstravau, pavargaujam. Gerai, skaičiuojam iki trijų. Vienas, du, trys. Požeminis jau. Po žeminis jau. Palaukai, mes supratau aš. Laimėjau. Kas čia laimėjo? Ar tikrai? Jo! Ne, čia nebalandžio pirmoji, jis ne užgavinės. Jūs čia taip nejukaukit. Jūs laimėjate, ne? Jūs patenkat į kitą etapą. Dabar taip, jūs kažkur būkit arčiau. Jūs jau gali dabar nepatekęs toliau būti. Eikit geros geras. Gerai, dabar susitinka kitos dvi komandos. Bangolis laimėjo. Bangolį prizas iš žuvies rūkyklos Rusnėje Anitos žuvis. Šaunoliai. Ačiū labai komandom. Sveikinu, sveikinu. Gali dabar padėti ten prie šonų. Thank you.
draugai pidėjai. Kaip sakasi gerai? Gerai. Greitą tempo, Kas laimėjo mane valgydino? Ta pati dama, kur geros davės, sakė, ir už kas. Laimėtojus. Tai dabar ateina tos komandos, kurios laimėjo. Ir dabar bus dėl prizo. Tikrai, jeigu įteikčiau aš prizus, ne Deividas, aš visiems duočiau. Bet Deividas kolegijos. Čia dar atityjas, viskas. Kas laimėjo? Laimėjo jūs. Seinai, antrą kartą, ar ne? Seinams antroji žuvis iš Alitos žuvis. Kanau. Ir jūs į finalą. Ką sako? Nieko, turbūt nebūtų. Kaip tu jau? Eina. Kaip jis finalas? Dabar turėsiu nuspręsti, kas yra tavo vietą. Ar tas verniukas, ar ta mergaitė. O būna, kad kartais ir abi būna pirmą vietą. Prašau, perliskit. Pakartokit. Gali daryti šiom, nes jūs visokiausiai. O! Jonui Kavaliauskui.
čia, vat, kur visa visa minė eina. Atsistokime ratu aplink šituos didelius skaičius. Visi ratu, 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 ratu. Pasispauskime iš šitos pusės, ateikime ir džiaugas visus, visus skaičio plėsmėm dideliu, dideliu ratu. Ateikite visi, visi, visi kolektyvai, visos bendrovės. Aplinkai visi poisiautai, padovanokite valandai gražią nuotrauką su 7-7-0. Susispauskime šiek tiek arčiau, galime praeiti, va šitas kraštelis šiek tiek arčiau galite praeiti. Galite ir už nugarą atsistoti, visi matysite, nes fotografuosim iš aukštai. Toj kažkur turi atsirasti dronas. Yra kur? A, yra! Jeigu pastebėsit, tai gali dronui pamojuoti linkėti.